Vasario 10 dieną Prienų savivaldybėje tarybos posėdėje buvo sprendžiamas daugeliui svarbus klausimas dėl švietimo įstaigų reorganizavimo. Prieš balsavimą reorganizuojamų mokyklų atstovai pateikė išsamius skaičiavimus, įrodančius, jog mokyklų pertvarka ekonomiškai nebus naudinga, o opozicija pareiškė nepasitenkinimą skubotų sprendimu dėl mokyklų pertvarkymo. Jų teigimu, ekonomikos komitetas nebuvo pilnai išnagrinėjęs šio klausimo. Valdantieji replikas išsamių atsakymų neturėjo. Balsavimo metu buvo nulemti kai kurių Prienų rajono mokyklų likimai. Tapo aišku, kad Nemuno pradinė mokykla bus prijungta prie Ąžuolo pagrindinės, specialioji mokykla internatas ir jaunimo mokykla prijungiama prie Revuonos vidurinės bei apjungiamos kai kurios kaimų mokyklos. Kadangi panašių pertvarkų buvę ir seniau, tikėkimės, jog ši taip pat ne paskutinė. Šiandien atėjo ta diena, kada jums teks apsispręsti. Tada nelengvų klausimų. Šito klausimo buvo eita daugelį metų. Savivaldybės taryba nelietė tinklo pertvarkų. Bet mes žinom, kad kas metai vis laikų mažėja, situacija keičiasi ir gyvenimas verčia daryti kai kurias korektyvas. Gauta daugybė pastabų, pasiūlymų, atsižvelgta buvo jums pateiktas variantas, tas, dėl kurio gauta švietimo ministro pastabos ir siūlymai. Jūs visi puikiai žinot kiekvieną žodį, kas jame yra parašyta. Turbūt nėra prasmės viso jo skaityti, jūs puikiai susipažinę. Aš siūlau pritart šiam projektui. Aišku, viskas politikų šiandien rankose. Jei turit pastabų, jas išsakykit. Reikalas yra labai svarbus, kadangi tai liečia mūsų rajono mokyklas, tėvus, mokinius. Plano projektas dar neišdiskutuotas, neapsvarstytas. Mokyklų bendruomenės nesupažindintos su projekto įgyvendinimo priemonių planu. Miesto mokyklų bendruomenės mokytojai niekada nebuvo pakviesti bendrai diskusijai. Neišsikalbėta, neišklausyta nuomonės, pasiūlymai. Tik susėdę prie bendro stalo mokyklų atstovai, švietimo skyriaus darbuotojai, politikai gali sukurti kokybiškesnius pasiūlymus projektui įgyvendinti. Tuomet mokyklų bendruomenės galėtų kitaip spręsti mokyklos išlikimo, klasių komplektavimo klausimus, mokytojų bei visų kitų mokyklose dirbančiųjų darbo vietas. Koks jų likimas? Juk tai taip pat labai pažeidžiama žmonių grupė. Kaip tik toje diskusijų erdvėje būtų pagalvota ir apie tą mažą vaiką, pradinių klasių mokinį, jo ugdymasi. Ar tikrai nuo mažų vaikų reikia pradėti švietimo reformą Prienų mieste? Diskutuotina, ar tikslinga Nemuno pradinės mokyklos mokinius iškelti iš aplinkos orientuotos į jaunesniojo mokyklinio amžiaus vaikų ugdymą, atitinkančios higienos normų ir taisyklių privalomą reikalavimą, būtina saugia poilsio zona. Čia kaip atėmus iš vaiko vaikišką dviratuką, jo niekam nepanaudosi, tik numesti į šalį. Aš kalbėsiu šiandien ne tik kaip mokyklos tarybos pirmininkė, aš kalbėsiu kaip mokytoja, aš kalbėsiu kaip vaikų besimokiančių šioje mokykloje mama ir aš kalbėsiu kaip buvusi šios mokyklos mokiniai. Kalbėsiu visos bendruomenės, mūsų bendruomenės vardu. Nors jaučiuosi kaip Don Quixote'as, šitoj situacijoje išklausyti visus raštus, bet tikrai nesiruošiu prieš nieką kovoti. Šiandien aš kalbėsiu, nes neramu man dėl mokyklos, neramu mums visiems dėl mūsų mokyklos. Pirmos mieste, įkurta 1918 metais, turinčios stiprią dvasę, gyvas tradicijas. Neramu dėl pačios didžiausios mokyklos. Šiuo metu mieste dabar joje mokosi daugiau nei 500 mokinių. Neramu, nes mes nežinome, kokia ši mokykla taps po pertvarkos. Kokią jūs viziją matote jūs, gerbiami politikai? Paminėsiu skaičius, kuriuos jūs čia klausėt, girdėjote, aš jums visų tiek daug neminėsiu, nes tik tai tokius apibendrintai svarbiausius. Tie skaičiai nėra išgalvoti, tie skaičiai nėra kažkokie nesąmoningi. Tie skaičiai yra tiksliai apskaičiuoti pagal mokinio krepšelio metodiką. Dabar mes iš mokinio krepšelio lėšų įsilaikome, nesame nuostolinga mokykla.
po pertvarkos netekus 11, 12 ir suaugusių klasių ir turint tik po vieną, pirmą ar ketvirtą klasę, mūsų biudžeto trūkumas būtų apie 200 tūkstančių lietuvių, šitą skaičių girdėjote. Mes netenkame apie 300 mokinių. Prijungus specialiojo lavinimo ir jaunimo klases mūsų mokykla papildo 32 specialiosios mokyklos ir 9 jaunimo mokyklos mokiniai. Iš viso apie 40 mokinių, skaičiai labai aiškus. Ir dar pagal darbo kodekso 138 straipsnį Prienų rajonos vidurinė mokykla reorganizavus specialiąją mokyklą ir jaunimo mokyklą, mūsų mokykla papildo šių mokyklų darbuotojai. Taigi skaičiai rodo, kad dauguma visų trijų mokyklų mokytojų netektų darbo. Jiems reikėtų mokėti išeitinės kompensacijas. Dar jau dėl to mokykla įklimtų į skolas, nors dabar ji skolų neturi. Taigi netekus vyresnių klasių, o nepriaugus mažosioms klasėms, mūsų mokykla nukenčia finansiškai. Nelabai suprantu, kodėl išsilaikančią mokyklą, girdėjau ne apie vieną tokią mokyklą, šitose pasisakymuose reikia paversti minusinę. Ar tam daromos reformos? Turėdami 11 klases, Rajonos vidurinė mokykla tikrai nekenkė nei vienai mokyklai. Mes išsilaikėme iš mokinio krepšelio lėšų, mūsų abiturientai sėkmingai baigė mokyklą, jų baigimo egzamino rezultatai tikrai labai geri. Atgavę 11 klases, mes bent srautą mokinių išvykstančių iš mūsų mokyklos į Birštoną sustabdėme. Tai atsakingai pasakau. Pabaigoje aš norėčiau pasakyti, kad labai didžiuojuosi savo mokyklos mokiniais, nes jie turi stiprų pilietiškumo jausmą. Kad mūsų mokiniams svarbi jų mokykla, įrodė jie 2005 metais, kai stovėjo šitoje salėje 10-okai, kai stovėjo laukia visi kiti mokiniai ir laukia sprendimų. Įrodė ir dabartinį 10-okai parašė politikams tokį vaikišką laišką, bet laišką, kuriame prašė vieno leisti baigti savo mokyklą. Mokyklų pertvarkymo planas numato Nemuno pradinę mokyklą prijungti prie Ąžuolo. Jūsų nuomonė apie tai? Taip, ką tik baigėsi posėdis ir sprendimas buvo priimtas toks, kokį teko ir anksčiau bendraujant su politikais girdėti. Tai yra padaryti Nemuno pradinę mokyklą Ąžuolo pagrindinės mokyklos skyriumi. Na, žinoma, mokyklos bendruomenė nėra patenkinta tokiu sprendimu ir tuo labiau, kad sprendimas labai neapibrieštas, nekonkretus, tiesiog kol bus padarytas remontas, tai kiek tai gali trukti ir kada. Ir aš manau, kad struktūra bet kuriuo atveju keičia, dar labiau neaišku priemonių įgyvendinimo planas, kaip tai bus būnant savo patalpose, toje pačioje buveinėje, kaip tai bus sprendžiamas aptarnaujančio personalo etatų skaičius, kas keisis, kas nesikeis, iš tikrųjų tai yra įnešta dar didesnio neaiškumo. Na, o reforma pradėti nuo mažų vaikų, na, manau, ne tik ne pats geriausias variantas, bet prastas variantas, sakyčiau, taip. Sakote, daug kas dar neaišku, bet vis tik kokią ateitį matote? Na, aš tai galvoju, kad tai pirmas mūsų mokyklos reformos etapas, kaip skyrius ateityje mokykla taps bendra pagrindinė Ąžuolo mokykla. Na, o tame pirmajame etape galvojame tvarkytis kaip ir iki šiol. Norint įvykdyti šį pertvarkymo planą, buvo pateikti ministerijoje neteisingi duomenys apie Nemuno pradinę mokyklą. Jūsų nuomonė apie tai ir kam tai buvo naudinga ar reikalinga? Aš norėčiau tik patvirtinti, kad tikrai buvo neteisingi duomenys, nes ir duomenų bazėje yra pažymėta, kad yra sporto salė, kuri tikrai ir yra. Ir turi mokyklą aikštyną, kurį kiekvienas prienietis mato važiuodamas pro šalį ir jis beje labai kokybiškas, aptvertas tvora, yra krepšinio, futbolo, tinklinio aikštelės ir visa kita, kas reikalinga pradinukui. Kam tai naudinga, atsakyti negaliu. Ar galima ką nors daryti ir ar bandysite ką nors daryti, kad tai visa tai neįvyktų? Na, aš galiu pasakyti už visą bendruomenę, kad bendruomenė tikrai nebus laimingai išgirdusi tokį sprendimą. Šią minutę jie dar be abejo nežino.
įgyvendinsime toliau savo projektus. Na, o ką dary, aišku, dirbsime, stengsimės, gyvensime kaip iki šiol, o apie kokius nors kitokius kelius dar šią minutę kalbėti nenorėčiau ir negalėčiau. Jūsų nuomonė apie posėdžio metu priimtus sprendimus ir ar jie naudingi ir kodėl? Sprendimai šiandieną priimti gal negalėčiau vardinti kaip naudingus kažkam, bet tiesiog jie buvo būtini, neišvengiami, nes, kaip žinote, visada kalbam apie tai, kad mokinių krepšelis ir mokyklų išlaikymas tai labai susiję klausimai. Kitas dalykas yra funkcijos, kurias valdybė privalo užtikrinti. Tai yra mokyklas išlaikyti, jas šildant, jas prižiūrint, jas renovuojant, išlaikant kai kurios darbuotojus. Taip kad šitas sprendimas šiandieną, kuris buvo priimtas, jisai neišvengiamas buvo ir jeigu jo dar nepriimti, kaip buvo keletą siūlymų, aš neįsivaizduoju, kaip mes galėjom toliau gyventi, formuoti 2012 metų biudžetą, o ką kalbėti apie sekančius metus. Ar sprendimai jūsų nuomonė tikrai bus įvykdyti, ar galima jiems priešintis ir ar kažkas bandys? Galbūt priešintis nereikėtų, nei manau bus to pasipriešinimo. Tiesiog greičiausiai bus diskutuojama dabar, kaip tai įgyvendinti, kokiais resursais. Reikia nuraminti ir bendruomenės, kad iš tikrųjų šis sprendimo projektas su pataisimais, jisai kaip tik dar sušvelnina kai kurių mokyklų, kai kurių įstaigų pozicijas, tai yra perėjimus į kitas patalpas, nes kaip supratote, tarybos sprendimo projektas su pataisimais, numatyta, kad Nemono mokykla bus perkelta tuomet, jeigu bus patalpos suremontuotos, pritaikytos Ąžuolo dabartinėje mokykloje, lygiai taip pat ir internato mokiniai bus perkelti į kitas patalpas tik tokio atveju, jeigu jos bus pritaikytos ir sutvarkytos. Tai aš manau, kad šis sprendimo projektas suteikia laisvės tiek administracijai įgyvendinant juos, tiek ir bendruomeniai. Kaip manote, kaip mokyklų, kurių patalpos bus perkeliamos kitur, reaguos mokiniai ir tėvai? Taip, skaudžiausias momentas, kada kalbame apie vaikus ir visų pirma nuo jų reikia pradėti ir šiandieną mes ir taryba priimdama šį sprendimo projektą, manau, kad pilnai suprato, kad labiausiai išgyvens bendruomenės, tai yra mokiniai, mokytojai, todėl kai kurie sprendimai iš tikrųjų priimami bus tokie, kad paskui mokinį eitų ir jį mokantis mokytojas, na, iš dalies galbūt ir administracija, na, o tėvams kažkaip reikėtų irgi, manau, ne prieš nuteikinėti vaikus, kad atsitiko kažkas baisaus ir neišgyvenamo, o tiesiog pabandyti suvokti ir suprasti, kad gyvenime pokyčių būna ir didesnių, o tai neišvengiama.